Simonas Daukantas. Raštai. Pirmas tomas. Pratarimas. Veizint giliuose amžiuose į giminės, dyvytis reikia iš jų įvairių atmainų. Kaipogi vienos mokslų atsiženklinusios, kitos pasidariusios valdytojomis viso pasaulio, kitos buvusios ilgą laiką po vizijumi, dorybės ir teisybės, kitos savo amatų ir priekybą surinkusios turtus visos vieto. Ai joms, visos jau pakarčių išgaišo, prapultį begalinio laiko. Veltui šiandien kėlusiuos iš grabo garbingas graikas savo panteono, o stiprus rimionis savo Kapitolijaus irose tėviškės ieškotų. Arba, ką sakytų ansai išmintingas kitas, atsisėdęs ant kapo, veizėdamas į tolimus savo poposūnius, lietuviais, žemaičiais, prūsais, latviais, jotviežiais, kuržemiais pramintus ir paskandintus galdužėse, apverktus ir tarp gyvulių paskaitytus. Negut pasigailėjęs jų, ištartų su paskujo apginėjų rimionių liuosybės tuo žodžius. O dorybė, tuščiu esi žodžiu šiame pasaulyje. Tokios atmainos giminių rūstintų kiekvieną protingą sutvėrimą, jei anos ne jokio ženklo buvimo savo nepaliktų. Bet noris pačios giminės išgaišta, vienok jų raštai palieka, o anuose jų amžina garbė užrašyta, kurios niekokia galybė šio pasaulio negali išnaikinti. Dėl to gilinksminas dar šiandien šviesus graikas, jog yra mokytojų pasaulio, o didžiuoja stiprus rimionis, jog parašė įstatymus visam svietui. Taigi, kad mokslas ir gudrybė giminės yra amžina ir visų didžiausia garbe, dėl kogi lietuviai ir žemaičiai negali stengti, įdanda siektų tą laiptą šviesybės, ant kurio įsikėlė kitos giminės. Už vis, jog kiekviena gali pelnyti garbę ne tik tai vienu kardu, bet ir pačiu mokslu, kaip ogi Atėnai, ne vien dėl to yra garbinami, jog Kserkso galybę sutrėmė, bet jog iškala buvo gudrybės visos vieto. Tepturi dar lietuviai ir žemaičiai visų brangiausią palikimą savo bočių prabočių, tai yra savo kalbą, kurią idant išplėštų iš nasrų visą rynančio laiko ir pastatytų šalip kalbų mokytų, turi ana šiandien dailinti. Mindami už visant to, jog reta giminė su tokia kantrybė ir narsybė gynė savo liuosybę, su kokia senų dienų lietuviai ir žemaičiai, kurie rūpesnį niekuomet nenusiminė, kartais rūstose dienose, braidydami kraujuose savo brolių, darant jų kūnų savo liuosybę gynė ir ne kartą pelenuose savo namų pačius neprietelius laidojo. Daug kartų patys, apgulti pilyse, neapstengdami atremti neprietelių galybės, velijos irose pilies susirausti, ne kaip jų vergais tapti. Aiškiai gal sakyti, jog lietuviai žemaičiai per ilgus amžius, kaip tu jau regėsim, gimė ir mirė tarp kardų, gindami savo tėviškę nuo neprietelių. Bet ko nepergalės piktybės vieto, kuri negalėdama paveikti savo kantrybę narsių poposūnių skitų, leidos ant nedorybės. Kaipogi tuo jau, pasiklojusi vienybę tautos ir ateinančią palaimą ūkės, kilti jų ėmė niekinti, kantrybę žadais ramdyti, senų dienų užlaikymus naikinti, naujus dėti, taip maž pamažu tautindama nuos nuo jų ūkės, visų pirma išplėšė jiems liuosybę, paskui vergus jau gelžiniais apkalusi, gal žudžiams pametė. Vienok lietuvis, žemaitis ir tiek nelaimių kentėdamas, bogina dar šiandien svetimą ginklą į tolimus kraštus ant liepimo to, kursai jo valdytojų daros, ir nesuprasdamas jo kalbos, lieja savo kraują už jį, vildamos jo kansai jam jo liuosybę pagražins. Namie būdamas, dirba dieną ir naktį savo jo mylistoms, kurie nesupranta jo guodžiantis. Tose atkalnėse, maž nesakau, vargų lietuvis, žemaitis, viename tik tai savo šventame tikėjime randa kantrybę ir atputoja, laukdamas pagalbos nuo savo visų aukščiausio tėvo.
Bet nei tokios, sakau, rūstos dienos neišdildė dar jų širdy praėjusių laimingų laikų. Kaipogi tankiai šiandien dar lietuvis ar žemaitis, kruvina prakaitą nuo kaktos nubraukęs tarė, veizėdamas galingą ke, įras, šalip stovinčios savo pilies. Štai ženklai liuosybės mano, bočių, prabočių. Ant didesnės nelaimės tos giminės nedaug te buvo tokių vyrų, kurie būtų atsidėję surašę jos darbus, ne tik tai senovės, kuriuos jau amžina migla neperėgima laiko seniai uždengė, bet ir tuos darbus, kurie savo tamprumu visą Europą per kelis amžius judino. Kaipogi, du tėra žinomų vyrų. Kiti gali dar būti užslėpti klioštoriaus kokio kerčioj, kuriuodu surašė darbus lietuvių ir žemaičių. Pirmasis – Streikauskis. Gimimo lenkas, būdamas Varniuose kanauninku, surašė lenkiškai darbus lietuvių ir žemaičių jaugiai su darbais lenkų ir gudų. Dėl togi yra didžiai įkyrus skaityti norinčiam žinoti darbus vienų lietuvių ir žemaičių. Antras – Vijūkas Kojalavičius. Arba, kaip lietuviai vadina, Kojalas. Gimimo lietuvis nuo Kauno, jezavitas, garsus mokslė savo amžyje, pagailęs savo giminės užmirštos ir apleistos, surašė lotyniškai jos darbus. Daug geresnis yra už Streikovskį, kaipogi išguldymas darbų, skaistumas kalbos, aiškumas žodžių nebgali būti geresnis nei kokiame rašte, taip jog skaitytojas, perbėgdamas darbus, pirm kelių šimtų metų buvusius, tarės šalip jų bestovys. Vienok, jo istorija yra trumpa, ir daug dar trūksta už vis toje daly, kurioje prašo darbus pagonų lietuvių, žemaičių, bet jaunam lietuviai ar žemaičiui, norinčiam išmokti lotyniškai, nebreikia geresnės knygos. Šiame mano rašte norėjau aš lietuviškai aprašyti bent paviršiais darbus lietuvių ir žemaičių ir stengiau bent didumą paveikslo jos senų dienų apsiejimų ir užlaikymų parodyti. Ne tik tai, idant skaitytojas geriau išmanytų pačius darbus, bet idant galėtų dar pažinti palaikus tos tautos, ant žemės ar žemėj šiandien tebesančius, kuriuos daug kartų atsitinka rasti. Idant nežinovas, nedarytų taip kaip vienas, gėdžiuos vardą minavoti, radęs giliai žemę išpyžiau stabą, pavėdų į kokį tenai garsų viešpatį arba kariovedį, niekam nepasisakęs, į varpą jį sulydino, kursai, kad būtų kitiems vyrams parodęs, būt galėjęs dešimtis varpų nuliedinti, du kartus didesnių už tą mantą, kurią būtų nuo jų gavęs už tokį brangų palaiką. Reikia žinoti, jog niekelis, šiaip veizint, skatikėlis iškastas, gelžgalėlis, ar kūlis įvairus su balsėmis, tai yra literomis. Dėl žmogaus vienok žinovo yra brangesnių daiktų, ne kaip keli šimtai muštų arba raudonųjų. Lygia dalia, senų dienų dainos gali daug atminimų ir palaikų senovės rodyti, kurias dar šiandien noris retai, bet daugioj vietoj tepdainuoja. Ne vienas skaitytojas, sklaidydamas mano raštus, rūgos, jog aš anuose lietuvius ir žemaičius daugioj vietoj giriu, o darbus ir kares krikščionių peikiu, kaip o neteisingai daromus. Bet jei rimionys ir graikai, noris pagonys, taip šiandien yra garbinami nuo visų krikščionių už savo dorybę ir kantrybę, dėl kogi žemaitis ar lietuvis negali būti giriamas, jei kantriai gynė savo namus ir liuosybę nuo neprietelių, mylėjo dorybę, o neapkentė nedorybės. Aš tam nekaltas, jei krikščionys tų amžių buvo užmiršę tą prisakymą viešpaties išganytojo, mylėk artimą savo kaip o patsai save. Sekdamas teisybę mano rašte, aš turėjau taip rašyti, kaip raštuose senovės radau. Jei kursai nenori tikėti, gali eiti ir paveizėti, aš parodžiau, iš kur anuos išrašiau. Ant galo rasis ir tokių galvočių, kurie kernos mane, jog aš darbus Lietuvos ir žemaičių trumpai te aprašiau. Bet ir tame trumpame dar apraše daugioj vietoje apsirikau. Daug ir apleidau,
ir nekaip reikiant anuos surėdžiau, už vis rūgos, jog neišrodžiau aiškiai kilties giminės, rėdos, gudrybės, būdo, turtų ir jos galios. Atsakau mano kernotojams, jog aš ne dėl mokytų vyrų ir galvočių, bet dėl tų motinų rašiau, kurios geba savo vaikams darbus, jų bočių, prabočių pasakoti, o be raštų daug kartų apsirinka. Norėjau vėl mano raštu parodyti neprieteliams Lietuvos ir žemaičių kalbos, jog kiekvienas norys gali rašyti lietuviškai, jei turi spėko, lygia dalia, kaip ir kita išdailinta jau kalba. Dėl to gyviliuos, jog man taikų skaitytojai, kaip po pirmam rašytojui, toj kalboj, dovanos visus mano apsirikimus. Ant galo, jei anie mane lygins noris su papirijum rimionų, aš ir tuo džiaugsiuos ir linksminsiuos, jog pirmasis tarp lietuvių gudresniems vyrams, norintiems rašyti, kelią praskyniau. Rašyta metuose 1822. Simonas Daukantas, raštai, pirmas tomas. Perskyrimas pirmas. Darbai senovės lietuviams ir žemaičiams šiandien pripažįstami. Pirmoji dalis. Žinia apie gimines Lietuvos ir žemaičių pirm gimimo Kristaus. Raštuose senovės tankiai yra minavojama šiaurė, kurią rašytojai graikų vienur Jesperijos, kitur Iperborėjos kraštu vadina. Bet tankiau tenai yra dar garbinama giminėto krašto vadinamas skitais arba skaliotais. Didžiai garsi visame pasaulyje savo viešėmis, savo dorybę ir savo drąsybę. Gyveno ta giminė kitą kartą tamsiose giriose tų kraštų, kuriuose šiandien gyvena lietuviai, žemaičiai, prūsai, kuržemiai, lečiai arba latviai ir krieviai. Pagirtas darbų rašytojas senovės Herodotas, gimimo graikas, aprašydamas tos giminės būdą ir nekuriuos apsiejimus, sako, jog tie skitai, medžiodami mažne kiekvienas turėjęs žirgą, mokantį, žvėrį išvydus, ant pilvo tūptis, idant žvėriui mažu rodytųsi, su kuriais lygiai bėgo šunys pėdsekiai. Medžiotojas išvydęs paukštį ar žvėrį, visų pirma vilyčia jį perverdavo, paskui pėdsekiai siundydavo ir žirgu vydavo. Tas patsai rašytojas toliau pasakoja, jog skitai savo numirėlius taip laidoja. Tuos mirusiuosius, kurie neteisingai gyveno ant to pasaulio, šunims ir varnoms ant peno į laukus išmesdavo. O tuos, kurie teisingai gyvenę mirė, kūnus jų su visų mylimiausių tarnu, su žirgu, su pėdsekiais, su valgiu ir su visu tuo, ko jam gyvam esant prie ūkės reikėjo, ant malkos padėję degindavo. Paskui gentys ir bendrai, supylę jų pelenus į kūlio ar molio indą, žemėje palaidojo, o ant viršaus jos minavoniai išpylė rogą, arba kapą, pailguotina, tai yra kalnelį vienu galu aukštesnį paveikslų elipsės. Didumas tokių rogų arba kapų nebuvo lygus. Vieni turėjo 12, kiti 8, kiti 4 mastus aukščio. Kopos kariovedžių, viešpačių ir kitų garbingų vyrų, kurias visa giminė per kelis metus pylė, buvusios didžiai aukštos. Kasė tokias rogas ypatingai viename lauke kelis ar kelias dešimtis, kartais ir keli šimtus. Tie kapai vadinami dar šiandien senų dienų įtarimu kurganais. Tai yra, kur viso yra gana žmogui. Tokių kapų skitų, jau daugiau nei 2000 metų ištvėrusių, gal dar šiandien Lietuvoj daugioj vietoj regėti, už vis ties Rogačiovų Padnepriai ir ties Vilkmergė. Tie apsiejimai skitų didžiai pavėdus yra apsiejimams senųjų lietuvių ir žemaičių, kuriuos tuo jau regėsim. Kitas rašytojas, vardu Justinus, gimimo Rimionis, taip aprašo šiuos kraštus ir būdą tų skitų. Skitija, kurį saulėtekį traukęs, uždaryta yra iš vienos pusės marė juodąją, iš antros kalnais rypajų, nuo užpakalio Aziją ir upe Fazijo. Yra didžiai plati ir ilga. Gyventojai žemę nesidalyja, nes po dykas pustynės klajodami ir galvijų arba avių būrius ganydami
dirvų neria ir namų nei trobų, nei aptvarų neprivalo. Pačias ir vaikus ant ratų važioja, kurie skūromis nuo lytaus ir sniego apdengti, trobų vietą užstoja. Teisybė tautos didžiau apgimimu, nekaip įstatymais užlaikoma. Nejoks nusidėjimas nėra sunkesnis už vagystę, nes žmonės be trobų ir tvartų galvijus yra vis po miškus laikydami, ką galėtų įsaugoti, jei vokti valia būtų. Auksą ir sidabrą taip lygiai niekina, kaip kitos tautos pageidžia. Pienu ir medumi maitinas. Verpalų ir drabužių nepažįsta. Kad anuos peigai virina, kailiai susidaro. Tokią padorystę apsiejimų pagimdė tarp jų teisybė, kadangi nieko svetimo negeidžia. Juk tenai tik yra turtų noras, kur yra jų vartojimas. Toliau su džiaugsmu ir dūsavimu tuos ištarė žodžius. O įdant kitos tautos lygiai pasikagdintų ir svetimo negeistų. Iš tiesos nebūtų tiek kariavimo per visus amžius ir po visą šalį žemės. Geležis nei šarvai, nežavintų žmonių ir kiekvienas savo tik smerčių temirtų. Stebuklingas tai gyrodos daiktas, jog jiems prigimimas tai davė, ko graikai dauguma mokslo nei prisakymais protybės įgyti negali, nei švitrūs pajunkimai prastam būdui pasielgimo neprilyksta. Taip tai geresnė pasanuos yra nežinia piktumo, ne kaip pastuosius pažintis dorybės. 700 metų pirmiau iki negimus Kristui, pasakoja tas pats rašytojas, jog buvęs tarptus kitų giminiai, vadinamoj getais, garbingas vyras vardu Gyveleizis. Tasai išmokė savo bičiulius javus sėti ir auginti, įdant anie galėtų kūną savo jausti, misdami grūdais ir vaisiais, ne kaip uogomis ir gilėmis, kuriomis lik šiol mito. Giminė už tokią jo geradėjystę paskaitė jį už savo dievaitį, kursai žmogaus gyvybę auklėja. Pasakoja toliau viršiau minovotas rašytojas, jog toj pačioj giminėj getai buvęs antras garbingas vyras, vardu Zamolksis, didis galvočius, išmintingas gudrus ir žinas žmogaus būdą, mylys dorybę, neapkenčias nedorybės. Kursai regėdamas giminę savo beriedos ir norėdamas aną sutvirtinti ir palaiminti, įstatymus anai protingus perdėjo. Iš kurių visų garbingiausiai iki šiol tie be užliko. Visų pirma mokė savo ūkininkus, jog kiekvienas žmogus nebengia gyvenimą ant šio pasaulio, bet eina už gerus darbus į antrą, daugiau laimingesnį. Lygia dalia ir tie, kurie už namus savo, gindami juos nuo neprietelių, kariai mirė, gavo nuo dievų linksmybę nepabengtą ir saldų atilsį aukštybėse. Regis, jog tos linksmybės vildamies, getai kantriai kantresniai karėse grūmės su neprieteliais. Kaipogi pirmiau velijos ant vietos mirti, nekaip neprieteliams pasiduoti. Ant galo liepia senus ir luošus, kaip o niekam nederančius, ant apieros dievams deginti. Kurį jų paskui giminė ant paminklo jo išminties tarpę savų dievaičių patilpino. Yra dar taip pat raštuose graikų minavojamas garbingas vyras tų pačių skitų, vadinamas Anakarsiu. Kursai norėdamas gerai įsteigti ūkę savo, ėjo mokytis į graikų šalį, garbinga tame laikė mokslu ir gudrybę. Ansai ten to dasiekė savo išminčią, jo graikai jį sekmuoju galvočium pasaulio vadino. Nežinomi yra visi atgaliai jo gyvenimo, raštai, kuriuos buvo palikęs, sumišimuose giminių pragaišo. Vienok apie jo išmintį tokia yra pasaka. Kokiame tenai surinkime, nekurie graikai klausia Anakarsį. Kokia rėda yra geresnė dėl ūkės? Šis aniems atsakęs. Ta, kurio yra nedorybė sudrausta, o dorybė pajausta. Taip pat kitame suėjime, norėdamas nekursai graikas Anakarsį, kaip po prašaleiti, įspėti, tarė savo bendroj kursai Anakarsį teiravos. Ko nori dasižinoti nuo žmogaus nemokyto šalies? Anakarsis jam atsakė, tiesa, esu aš iš nemokytos šalies, dėl togi atėjau į tą kraštą mokytis, jog pargrįžęs galėčiau būti geru vyru ir mano ūkininkus visokių gudrybių išmokyti. Regis, jog man bus garbė. Bet kokia yra tau šiandien gėda, jog tu išmintingoj šaly gimęs, nedoru esi jos ūkininku.
Skaitytojai, už vis prašaleičiai, dyvysis, jog aš tuos vyrus garbingus noriu patalpinti Lietuvos giminiai. Bet jei pirmieji Lenkų darbų rašytojai dar 12 amžiuje tep vadina prūsus ir lietuvius getais, jei daugybė mokytų žmonių seniai jau anuos Lietuvos giminiai pripažino, jei kalba apsiejimai šios dienos lietuvių sutinka daugioj vietoj su kalba ir apsiejimais šiandien maldavionių, toj vietoj gyvenančių, kurioj kitą kartą getai gyveno, tai mažne visos pavardės lietuvių, prūsų, žemaičių, bengės tomis balsinėmis – ksis, sis. Jei ant galo apdaras, senųjų lietuvių yra pavėdus su visu į apdarą graikų. Kurigi gali giminė teisingiausiai atsišaukti jų, jei ne giminė Lietuvos ir žemaičių. Negal dar šiandien aiškiai žinoti, kokioj gudryboj, kokiame moksle ir kokioj galioj Lietuvos giminė buvo senoviai ir su kokiais kraštais pažinę turėjo. Vienok, pati kalba Lietuvos rodo dar šiandien, jog ta giminė turėjo senoviai savo rėdą, savo valdžią, ūkiškus įstatymus, savo tikėjimą ir savo raštą, vadinamą runų raštu. Šiandien su visu užmiršta, kuriame vienok garsus vyras moksle Tunmanas net keli žodžius lietuviškus per visas maldas tenai, pirm tūkstančio rasi metų rašytojas, išskaito ir rodo, jog tas raštas buvo senoviai tikruoju raštu senųjų lietuvių ir prūsų. Užlikusieji palaikai senovės lietuvių ir žemaičių giminės tą patį rodo. Kaipogi žinoma yra visiems, jog kryžiokai karėse su prūsais ir žemaičiais užėmė jiems Rusnę salą, apie kurią sriaučia Nemunas į Baltijos jūrą. Rado tenai greudami mūro bažnyčią, pagonų altoriui įdėtą kūlį, didžiai užlaikoma nuo pagonų su parašu lotynišku, kuriame kūlį buvo užrašyta, jog Nemunas laivų vyresnysis. Iš Kartaginos atėjęs į Lietuvą jūrą, pagal metuose 115-uose pirm gimimo Kristaus. Ta tada kūlį, kaip sako, iš marmuro buvusį, kryžiokai nusiuntė metuose 1250-uose gimus Kristui dovanomis popiežiui Inocentui IV į Rymą, kursai su didžiu džiaugsmu jie atėmęs. Kryžiokams į jo vietą po vizių šventojo atsiuntė, liepdamas pakabinti į kūlio vietą ne pagonų bažnyčioj, bet jau krikščionų. Tas kūlis mums rodo, jog lietuviai žinojo jau Afriką ir su ja bendravos dar pirm gimimo Kristaus. Mokytas žmogus rašo, jog iki šio laiko tebesanti Panemuniuose pasaka, jog Nemunas buvęs garbinamas už dievystę ir turėjęs Nemunaičiuose ant skardžio Nemuno savo bažnyčią, ant kurios vietos šiandien dar yra senų mūrų, į kūlį jau pavirtusios ir į žemę susmegusios rodo. Minavoja Streikauskis ir Kojelavičius tuos atėjūnus, noris truputį kitaip, aprašydamų darbus Lietuvos ir žemaičių. Yra pasaka užrašyta, jog neseniai dar apykartoj Raseinių Panemuniuose dainavę žmonės visą kelionę tų atėjūnų, kurios dalykas toksai yra. Vandeneiviai, išeidami iš jūros plaukė Nemunu pagal iki upei Dubysai. Išvydę tenai bažnyčią, tarė iš džiaugsmo. Še, radom, kurią vietovę praminė paskui Seredžiumi. Plaukdami toliau Dubysą, norėjo atsilsėti šėtrę ant skardžio ir tarė. Čia kiškim ženklus. Tai yra žymės karūnėlę. Nuo to laiko vietovė arba miestelis tapo vadinamas Čekiške. Plaukdami dar toliau rado didelės ir tamsės gires. O neapgalėdami bestengti, tarė, yra galas, kuri vietovė iki šiai dienai vadinas Ariogala. Bet neapgalėdami nei medėmis bestengti, pasakė, bet ir galas, kuri vietovė šiandien tepsivadina Betygala. Vadovų ir vyresniuoju tų atėjūnų buvęs taip pat vardu Nemunas. Rimionys pergalėja visą pasaulį prieš pat gemant Kristui, norėjo dar žinoti visą platumą ir didumą žemės ir pažįsti giminės tolose šalyse gyvenančias. To dėjasi tėvūnai arba senatoriai, valdant ūkę Rimo Cezariui ir Anatolijui, liepė keturiems matininkams, didiems galvočiams išmatuoti visą pasaulį. Tie matininkai per 32 metus, vieną mėnesį ir 10 dienų išmatavo ir aprašė visas gimines, visą savo darbą sudėjo raštinyčiose arba archyvuose tėvūnų.
Noris tie raštai sumišimuose giminės Rimionių pragaišo, vienok iš tų aprašų etikus buvo pataisęs trumpą išrašą, iš kurio žinoma yra, jog visas pasaulis pagal jų nuomonę keturiomis jūromis buvęs aptekęs ir ant saulėlydžio krašto gyvenusios giminės gotų, alanų, bastarnų, sarmatų, erulių, etų arba letų, tai yra lietuvių. Kas tam šiandien galėtų tikėti, jog lietuvių giminė pirmajame amžiuje jau gyveno toj vietoj, kurioj šiandien, jei to raštai nerodytų? Pinkersonas stigavoja savo raštuose, jog eruliai ir sarmatai vienos giminės buvo ir viena kalba kalbėjo. Ta patį sako antras garsus vyras Maltbrunas, stigavodamas, jog žemaičiai kitą kartą vadinos sarmatais. Kaipogi prašaleičiai, negalėdami ištarti žiaudžios rašytinės Ž, rots galėjo už žemaičius sarmatus parašyti. Tas patsai rašytojas teisingai darodo, jog kalba sarmatų buvo ta pati, kurie šiandien tep kalba žemaičiai, prūsai ir lietuviai. Tai teisybei nieksai negali prieštarauti, kaipogi žinoma yra, jog lietuvių giminė buvo didžiai plati. Atmenamuose dar laikuose gyveno ant upių Elbės, Oderio, Vislos, Nemuno ir Daugavos, kurių paupiuose iškasti šiandien dievai yra tie patys, kuriuos garbino lietuviai ir žemaičiai. Giminės Panemunį, Padaugavį, šiandien dar begyvenančios. Tokia tada dar tėra žinia apie lietuvių giminę pirm gimimo Kristaus. Simonas Daukantas. Raštai. Pirmas tomas. Perskyrimas pirmas. Darbai senovės lietuviams ir žemaičiams šiandien pripažįstami. Antroji dalis. Žinia apie gimines Lietuvos ir žemaičių po užgimimo Kristaus. Pirmajame amžiuje po užgimimo Kristaus pagirtas rašytojas apsiejimų germanų Tacitas sako, jog tose šalyse, kuriuose šiandien gyvena lietuviai, žemaičiai, prūsai, lečiai arba latviai, buvę tenai kitą kartą peucinai, venedai, penai, estai, o tų paskuojų būdas ir tikėjimas vienoksai susvevais arba žvėdais. Maštė devy geležies ginklų, bet už visas šiaurės giminės daugiau sugeba sėti, arti ir pajūriuose gintarus lasyti. Antrajame amžiuje po užgimimo Kristaus taip pat garbingas kraštų rašytojas Ptolomėjus. Viršiau minavotame krašte sako gyvenus giminės – oenedai, galindai, sudenai, kareotai, saliai, osai, veltai, finai, tarp kurių vienok letų arba lietuvių neminavoja. Lygia dalia upės – kronas, sako Nemuna pirma taip vadinus, rubonas, toruntas ir kesinas. Vienok kaip giminės, taip ir upės, su visu šiandien nesuprantamos, nežinomos ir nepažįstamos. Paskiau giminė šiaurės, tai rodos įsišeiminėjusios, jog neapgalėdamos bei išmisti savo šaly, leido vieną dalį savo šeimynos ieškoti gyvenimo svetimuose kraštuose tokiu parėdimu. Surinkusi, kokia noris viena giminė, nepregimuose laukuose, persiskyrė, kaip diduomenė ir turtingi, taip ir žmonės į tris dalis su pelnu, su visais turtais. Paskui lėmė tarp savęs, kuriai iš tų trijų dalių reikės namus palikti. Nulėmus ta dalis, kuriai iškrito apleisti, tuo jau apskyrė savo valdytoją, kursai vedė aną į svetimus kraštus savo gyvenimo ieškoti. Regis, jog tokia dalis giminė šiaurės, atsiskyrusi nuo kitų, buvo taip vadinami eruliai, hieruli, Rimionų raštuose. Būdas tų erulių taip yra aprašyta senovės raštuose. Eruliai lengvai gali kantrybei, šalmų arba brylių geležinių ir šarvų kariai nedėvintys, apsivilkę tik tai nudėvėtais drabužiais ir pasijuose, rankoj vieną skydą turėdami, puola į mūšą. Tarnai jų, nė to skydo neturėdami kariavo, kaipogi atsiženklinę tik tai kantrybę ir narsybę kariai, dovanomis anate gaudavo nuo savo kariovedžio. Retai ir taip pragumu tik tai pergalimi. Dėl togi nebuvo tautos senoviai, kuri nebūt jų telkusi į karę. Antras rašytojas, mažne tą patį sako tai žodžiais. Eruliai, visų smarkiausia giminė, išpažįstantis savo tikėjime daugybę dievų, kuriuos maldydama degino senus ir luošus ant apyros. Žmonos,
kurios vyrus savo didžiai mėgo, mirus vyrams turėjo ant jų kūnų savo galą padaryti. O jei to nedarė, neapveizimos ir neapkenčiamos savo gyvatą bengė. Visuomet karėse, grūmės narsiai ir dyko iki paskuojo liuosybę savo tautos užturėti. Tokių erulių atsiskyrusi viena dalis nuo savo ūkininkų išėjo su Valdymieru, savo malabatu, metuose 250-uose gimus Kristui į saulėtekį kraštą Rimionų, kuriuo tuo kartu valdydamas Valerijonas Ciesorius kruvinai kariavo su persais. Noris Galenus, jo kariovedis, buvo iš pirmo atrėmęs tuos erulius, vienok Ciesorius rengdamas, jog niekaip jų nepergalės, ėmė ant galo juos globoti. Kaipogi jų kariovedį, malabatą, rodniuoju savo paskyrė. Ir jo giminiai leido savo krašte gyventi ties juodosiomis jūromis. Jog tie eruliai buvo aiškiai šaka Lietuvos giminės, tuo jau regėsim. Ketvirtajame amžiuje gimus Kristui, Jordanas, viršiau minavotas garsus rašytojas, gimimo gudas, gotas, šiaurės gyventojas, aprašydamas valdžią ir galybę savo giminės, sako, jog Ermanarichas, viešpats gotų, gudų, įgavęs kardų savo valdystę visos savo giminės, nukariavo dar metuose 370-uose gimusiam Kristui skitus – Tuidus, Vos, Merens, Mordens, Remnis, Karis, Rokos, Todzuns, Atchual, Naujas, Rubegentis, Koldos ir užėmė Oenedus, Estrus ir Erulius. Visas tas giminės tuose pašaliuose gyvenančias, kuriuose gyvena šiandien prūsai, lietuviai, žemaičiai, letai ir krieviai. Tarp visų tų giminių, tarė eruliai, vieni, nenorėdami iš paskuojo gotams pasiduoti, kruvinai ir didžiai ilgai su jais kariavo. Ant galo vienok gotai pergalėjo maringose karėse erulius, regis tuos, kurie pajūry juodame gyveno ir anais valdė. Neilgai tas Ermanarichas tesidžiaugė taip didžią valdystę, kaipogi metuose 375-uose unai giminė arba tauta, taip vadinama nuo saulėtekio iš Azijos atėjusi, kruvinas kares Padnepriai su gotais darė ir juos pergalėjo. Patį viešpatį Ermanarichą nukariavę ir visą giminę gotų į valdžią savo paėmę, nuslinko su gaujomis vieto į debesimis į saulėlydį Europos. Bet ten mažne visi galą gavo, paveikti tiesų pereinu nuo frankų, burgundų ir kitų germanų. Po nuopolio gotų eruliai te buvo vėl įsišeimėję, jog išleido gyvenimo svečioj šaly ieškoti vieną dalį ūkininkų savo su kariovedžiu Odoakru. Kursai, dar paėmęs Tiuringus, Seirus ir kitas šakas erulių giminės, ėjo krašto Rimionų kariauti. Visų pirma, Pamonija, arba kaip šiandien vadina, Vengrija užėmė. Į Ticitą, Paviją, didžiai stipres vietovės ir pilis, vėtra įsilaužęs, Orestą, brolį ir kariovedį Ciesoriaus sugavo, kurį vienok ne tik tai gyva, bet turtinga ir apdovanota paleido. Toliau niekas neapgalėjo priešingauti rimtiems pulkams Odoakro, kurie žengdami nuo pergalės į pergalę vienu žygiu Italiją užėmė. Atėjęs paskui ties Rimu, buvei ne tuo kartu viso pasaulio, geidė tuojau nuo Augusto Ciesoriaus idan atduotų pusę Italijos eruliams, norintiems tenai gyventi. Ciesorius ant to pabejojo, o eruliai tuo tarpu, neapsulaukdami atsakymo, įėjo į Rimą ir Augustą patį nuo sosto nukėlė, rėdą Rimionų išvertė ir pačią vietovę arba miestą Rimą, Romą, nuplėšę ėmė Rimionimis valdyti. Laimingai juos rėdė Odoakras 14 metų, nevadindamos nei Ciesorium, nei viešpačiu. Zenonas, Ciesorius rytų, neapgalėdamas paskui išgauti Odoakro iš Italijos, įgundino Teodoriką, didį viešpatį gotų, užlikusių kariauti su eruliais, žadėdamas jam visas tą žemes atiduoti, kurias nuo erulių atkariaus. To pameilės, Teodokritas 200 tūkstančių karių atvedė į Italiją ir smarkės tenai ir kruvinas kares darė, tokią gaują svieto atvedę su eruliais. Vienok, noris gotai tiek kareivių turėjo, noris tankiai pagalbą iš namų gavo, vienok ir taip niekaip negalėjo kantrybės ir drąsybės erulių pergalėti. Kaipogi tą regėdamas Teodorikas,
viešpats gotų leidos ant nedorybės, idant tik tai galėtų pergalėti Odoakrą. To dėjasis visų pirma išdavė jam didžiai smarkę ir kruviną mūšą, kurioj pergalėtų tapęs nuo Odoakro, ėmė kluokti nuo jo sandaro ir užgano. Odoakras, nieko pikto nematydamas, padarė sandarą su Teodoriku, kursai, kaip pobūtų iš to džiaugsmo, jog tarp savęs tokią didžią karę pabengė, pakėlė labai didžią gėrinę, į kurią Odoakrą su diduomenė erulių pakvietęs. Liepė tenai patį Odoakrą su visa diduomenė, neminėdamos ant šventumo vaišių ir sandaro nužurdoti. Taip nugalėjęs Teodorikas Odoakrą, te galėjo į Rymą įeiti ir juo valdyti. Turėjos dar eruliai, nekuriuose pilyse Italijos per trejus metus, bet visur persekiojami nuo gotų, apleido ant galo su visu Italija ir patys įsisklaidė. Viena jų dalis nuėjo algauti Justinijonui, ciesorių rytų, kuri, sugrįžusi paskui į Italiją, su tais pačiais gotais metuose, 541 gimus Kristui, kariavo ir didžiai ilgai ciesoriams rytų algavo, vienok visuomet su namiškiais, susižinodama, nuo kurių trukusi karių nekartą reikalavo. Antra dalis tų erulių, grįždama namon, mušės kelį su langobardais, nuo kurių paveikta vos su atgaliais per Slavionių šiandien Lenkų žemę metuose 490-uose be pargrįžo. Trečioji dalis atsiskyrusi nuo savųjų į Redingotiją, šiandien Meklemburgo vadinamąją žemę nuėjo ir tenai apsigyveno, kuri dar 16 amžiuje buvo dar išskiriama nuo kitų gyventojų to krašto. Noris raštų tų erulių nieksai iki šiai dienai nerado, vienok ne tik tai visokie palaikai senovės, bet pati jų kalba aiškiai stigavoja šiandien, jog tie eruliai buvo giminės Lietuvos. Taipogi yra užrašyta malda tėvę mūsų, tų erulių kalboj, kurie apsigyveno Meklenburgijoj. Malda ta rodo aiškiai, jog visi eruliai kalbėjo lietuviškai, o tą tėvę mūsų, dėl pastiprinimo tos teisybės norintiems viską žinoti žmonėms, čia šali priliepsiu su visomis šakomis Lietuvos kalbos ir tokiu būdu kiekvienas skaitytojas patsai galės pamatyti. Karės tų erulių turėjo būti baisios ir kruvinos sugotais, jei dar 13 amžiuje prūsai, apkrikštyti, datirdami smarkių antpolių nuo nandraujų ir šalaujų, taip pat prūsų, tik tai dar pagonių, įtarliojo juos gotais, mindami minavojamas pasakomis tas baises galžudės ir smarkius antpolius gotų, kurių bočiai, prabočiai, buvo datyrę mažne per 3 amžius. Bet daugiau reikia dyvytis, jog šiandien dar tarp lietuvių tebėr patarlės, kurias lietuviai už vis žemaičiai supykė minavoja, tardami grūdas, o ne gotas, gudas. Ko arba kur grūdies gote, gudė? Jog tie eruliai žinojo Rimionų kraštą, tenai prekiojo ir pažinės turėjo gilioj senoviai, tą stigavoja kūlis iškastas Panemuny ties Tilžė metuose 1775, šiandien muziejų karaliaus prūsų Berlyne laikomas. Tą patį rodo povyziai arba veidai, ciesorių Rimionų atkasti viršiau minavotoj salėj Rusniai, tarp kurių viensai yra Nerono ciesoriaus, antras Klaudijaus, o trečiasis Erkulio. Jog tie patys eruliai algavo ciesoriams rytų karėse ir tenai pasipelnę į namus karšintis grįžo, stigavoja mums tą teisybę iš arti metuose 1740-uose ties Ostemode netoli nuo Tilžės. 1134 šmotai mantos su povyzium ciesoriaus Septimaus Severo. Ir taip pat iš arti metuose 1822 netoli nuo Klaipėdos 96 šmotai aukso mantos, tarp kurių 40 yra ciesoriaus Teodozijaus, 9 ciesoriaus Valentinijono, 21 ciesoriaus Honorijaus, 1 ciesoriaus Konstancijaus, 9 ciesoriaus Arkadijaus, 5 ciesorienės Placidos, 1 ciesorienės Eidoksijos, 2 ciesorienės Honorijos ir 2 su nepažįstamais veidais.
Kas gali dabar netikėti, jog lietuviai, žemaičiai, prūsai nelgavo tiems ciesoriams, jei pargrįždami namo karšintis jų pinigus arba mantą su savimi parnešė. Kiekvienas dabar gali veikiai suprasti, dėl ko yra taip daug žodžių lotyniškų už vis patarlių lietuviškoj kalboj. Dėl to, jog eruliai, būdami su odoakru 14 metų Italijoje, kalbėjo su rimionimis lotyniškai, lygia dalia ir tie, kurie ciesoriams algavo, mokėjo lotynų kalbą, kurie paskui pargrįždami namo parnešė su pinigais kalbą tų kraštų, kuriuose buvo užsigyvenę. Ta regėdamas, dabar skaitytojas gali pripažinti ir tą teisybę, jog tie eruliai nesivadino eruliais, bet ejuliais. Tai yra einančiais arba keliaujančiais į svetimus kraštus. Gali būti, kad rašytojai, prašaleičiai nemokėjo erulių kalbos. Dėl togi, norėdami ištarti ejuliai, parašė eruliai. Ne viensai lietuvis, žemaitis, prūsas, nuleis rankas skaitydamas tuos palaikus senovės ir regėdamas, jog eruliais kitą kartą pramintos lietuvių, žemaičių, prūsų, latvių giminės. Noris užmirštos ir paniekintos nuo viso pasaulio, tep gyvena dar ant apkerpėjusių ir utėviškės savo. Kiekvienas sakau, neatsidyvysis, jog lietuviai, žemaičiai, prūsai, letai turėjo pažinę su kartaginionimis. Kariavę daugiau nei 300 metų kruvinai su gotais, valdant galo 14 metų patį Rymą, buvei ne pasaulio. Šiandieną tapo patys svetimų valdomi ir nuo visų neapveizimi. Simonas Daukantas. Raštai. Pirmas tomas. Perskyrimas pirmas. Darbai senovės lietuviams ir žemaičiams šiandien pripažįstami. Žinia apie vaidevutį, viešpatį Lietuvos, žemaičių ir prūsų. Gal manyti ant galo, kas dėjo serulių giminiai po tokių žygių ir keleivyščių? Kaipogi vieni pargrįžo namon turtingais, kiti vargaliais, bet abeji užmiršę tikėjimą ir įstatymus ūkės savo. Algaudami rimionių ciesoriams, įgudo tingėti ir plėšti. Pargrįžę namo, norėjo įdant kiti jiems dirbtų ir algautų. Iš pirmo baugindami, paskui gale prisuokdami prie darbo vargdienių žmonės, kurie vienok vargdieniai, nenorėdami liuosybės savo paduoti, raginami dirbti, priešingavo, vaidijos, kasdieną paskui kariavos su turtingais. Tarp pačių turtingųjų nebebuvo nė vienybės, nė pataikos. Gentys puldinėjo ant genčių, vaikai ant tėvų, kiekvienam rados pavojų begyventi. Pasakoja, jog tokiame sumišime ūkės radėsis vienok vyras, išmintingas, buklus ir gudrus, vadinamas vaidevučiu. Kursai, linkėdamas laimės ūkiai savo, suėjusiems visiems ūkininkams, pas vietovę Onedą, šiandien Balga vadinama, būk taip jiems taręs. Jei turit bičių protą, reikalus ūkės, dėl kurių čia susirinkot, galit laimingai nubengti. Kiekvienas gyventojas tarp jūsų, kursai turi bitę savo namuos, žino gerai. Jo kanos vieną bitinate turi, kursai jomis patsai rėdo. Ir taip jo visos klauso, jo ką įsakytos tuo jau nudirba ir tuo kartu teilsi, kad darbą nubengia. Kaipogis linkęs ir nedarbės iš aulio laukanvaro. Ta vyrai, regėdami kasdieną akimis savo, aiškiai gali sekti bites dėl naudos ūkės savo. Išsirinkit vieną tarp savęs viešpačių arba kunigaikščių. Tas jūsų liosybę užlaikys. Vaidus ir barnius taikins, abydas ir mūšius sudraus, teisybę ir prigulėjimą kiekvienam darys. Jautriai visų turtus saugos. Bet, idant teisingai ir rėdžiai, vis tą pildyti galėtų, turi duoti jam valdžią ir galę, tai yra pakelti į savo viešpačių. Ta vaidevučiai kalbant, visi tylėjo, bet pabengus atsakė, gali būti bitinu arba viešpačiu, bet mes niekam nevergausim. Ant galo, diena nemetu, apskyrė į savo viešpačių, kursai kaip į manas stengė teisybę visiems daryti ir vargdienių žmonės guosti. Vienok ir taip nebuvo su visu pataikos. Diduomenė visuomet novijo vargdienių žmonelės, kurie, nepsulaukdami atlydos savo vargų, tame širdgilę grobė į ginklą diduomenės naikinti. Daug krito dorų ir nedorų tame namkarėje. Paskui žmonės vargaliai, gavę viršų,
ir pažinę savo galę, nebnorėjo niekai beklausyti paties viešpaties ir patys savo ėmė rėdyti. Tokiame sumišime giminės arba tautos būk stojas po šventu ąžuolu, apie kurį to jau girdėsim, Krivė Krivaitis, visų vyriausias kunigas, senelis pražilęs į tobelis, apreiškė savo giminiai, jog dievai patys linkėjo rėdą ūkiai įsteigti ir vyresnybės tarp savęs išskirti, įdant tauta arba giminė be rėdos neišgaištų. Noris žmonės atsiliepė, jog nie vienam nevergaus, nei tokios vyresnybės klausys, kuri juos veltui sunkins, ir velijas anie pirmiau toj vietoj liuosai smirti, nekaip per nepabengtus amžius diduomeniai vergauti. Vienok ant galų galo su tuo išmintingu seneliu, kaip po savo ir dievų tarpininku, tokį susitarimą tarp savęs padarė. Vai devutis, bus viešpačiu, kaip pirma buvęs, bet ne viensai diduomis, nesididžiuos ir nesunks ne vieną žmogų benoro veltui prie darbo. Bet kiekvienas diduomis, norėdamas darbėjo, meilaus vargdienį bendringai. Ir jam užmokesnį teisingai už jo darbą duos. Ant galo tiete bus diduomiais, kurie gerais darbais ir dorybė už visus didžiau atsiženklins. Vienok, niekokios viršutinės perskyros tarp jų, žmonių vargdienių ir diduomių daugiau nebebus. Taip vargaliai žmonės savo liuosybę užstiprinę gyveno paskui ilgus amžius laimingai. Vaidevutis, nubengęs kerštus namuose ir turėdamas valdžią ne jau ant vienų atlaikų erulių, bet ant visų tų giminių, kurie šiandien prūsais, lietuviais, žemaičiais, letais, kur žemiais vadina, kurios vienus ir tuos pačius tėvus ir motinas turėjo su eruliais, kaip tą viršiau regėjom, tapęs, sakau, taip didžiu viešpačiu, Vaidevutis ėmė kariauti su mozūrais, savo artimais, kurie tame sumišime Vaidevučio ūkės ėmė grobstyti jaunas mergeles lietuviams ir prūsams. Vaidevutis po kelis kartus nuleidęs savo siuntinius, guodės mozūrams įdant anieto nedarytų, bet mozūrai neteisybės darė, ne liovės savo įpratimo. Vaidevutis, regėdamas, jog nebus doros, surinkė savo rimtus karius, ėjo į mozūrų žemę ir tenai kruviną kovą padaręs, pergalėjo mozūrus ir donį arba duoklę, kas metą liepė savo mokėti. To datyrė mozūrai tiekės iš visos galios į karę, o įdant pastiprintų savo galę, užtelkė čembeką. Roksolanų tai yra gudų viešpatį, ir tokią gaują karių turėdami traukė mozūrai į tą dalį Lietuvos, kurią šiandien prūsais vadina. Kuriame tenai Vaidevučio kariai norėjo mozūrams kelią užstoti, bet į kruviną mūšą sustojo. Ilgai ir drąsiai grūmės Vaidevučio pulkai su neprieteliais. Vienok mozūrai, taikumų ginklų ir gauja karių pergalėjo Vaidevutį. Mozūrai įgavę į rankas pergalę, voliavos kaip į mana Lietuvos ir prūsų krašte, plėšė, ką kame užpuolė ir suėmė neapseikimas gėrybės namon parvirdė. Neilgai mozūrai tesilinksmino tą pergalę, kai pogi Vaidevutis, įpykęs ant tokios jų neteisybės, sutraukė visą savo galę ir išmokė savo karius mozūriškai kariauti traukė į Mozūrijos kraštą. Susitikęs su mozūrais ties rubežiumi, su neišsakyta smarkybe susigrūmė. Ilgas valandas abipusės varžės pergalę, tūkstančiai krito, kraujai varvėjo, vienok pulkai Vaidevučio perlaužė mozūrus. Bronislavas, jų kunigaikštis ir čembekas viešpats Roksolanų kariovietei paliko. Lietuviai, prūsai atgavo visą tą, ką buvo jiems mozūrai išplėšę. Mergaitės, auksus, sidabrus ir labybą. Sako, jog už tokią pergalę lietuviai su prūsais dėkavodami dievams sudegino ant apieriaus baltą žirgą su jaunikaičiu mozūrų. Andislavas, sūnus mozūrų kunigaikščio, atleido to jau siuntinius pas Vaidevutį su dovanomis, kluokdamas jo meilės ir paliaubos. Kursai paklausė jo, sandara su mozūrais padarė. Nuo to laiko abejo šalys gyveno sutaikoj ir laimiai. Turtai, gėrybės, labyba prie visų uždorius laužė. Taip Vaidevutis garbingai rėdydamas tas giminės metuose 573 gimus Kristui miręs, turėdamas 100 metų ir dėl naudos dar savo tautos tuos įstatymus palikęs. Senus ir luošus ant apieros būk įsakęs deginti, vyrams vieną pačią temėgti,
vaišės kuo geriau užlaikyti. Laukus būk ūkininkams padalyjas, orę pergabenęs, geras veislės galvijų įveisęs, midų dirbti išmanęs, dėl maldymo dievų visų vyriausią kunigą apskyręs ir jį krive krivaičių įtaręs, ant galo patį raštą išmanęs. Koksai tas raštas buvo, viršiau minavojau. Simonas Daukantas, raštai, pirmas tomas. Perskyrimas pirmas. Darbai senovės lietuviams ir žemaičiams šiandien pripažįstami. Žinia apie kurus, chorai arba kuršius ir apie variagus. Nuo smerčio vaidevučio iki 9 amžiaus nieko nebėrandama raštuose apie tą šalį. Bet tame amžiui, tai yra metuose 862-ose, taip vienas rašytojas sako, giminė vadinama chorai, kuršiai, noris tolima nuo žvėdų krašto, vieno klausanti pirma jų vyresnybės, bet paskui išpaikusi, donės jiems įsižadėjo neapmokėti. Dasižinoja tą, danai patiekė laivus ir išėjo per jūrės tų kuršių kariauti. Ir idant jiems labybą išplėštų, žemę užimtų ir pačius apverktų, nieko neketino skūsti. Pajutusi giminė kuršių, ateinant danus susirinko tuo jau į 5 pilis, ir taip stipriai su danais rėmės, jog juos visus išmušę, laivus užturėjo, auksą, sidabrą ir visa, kas buvo laivuose, atėmė. Tą patį metą Olafas, viešpats žvėdų, išgirdęs tokį nuopolį danų ir norėdamas tą nuveikti, ko danai negalėjo, suėmė kareivius ir ėjo kariauti kuržėmių. Visų pirma užėmė vietovę pajūryties ežerų, vadinamą Zeeburgu, regis Liepoja, kurią 7000 kuržėmių gynė, vieno kuršiai nestengė ir žvėdai pergalėjo juos vietovę pačią išgriovė. Paskui tie žvėdai, arba skandinavai, atleidę namo savo laivus, ėjo giliau į jų žemę, 5 dienas keliaudami žemės keliu. Atėjo ties pile, vadinama puolę, kurią kuršiai ilgai ir stipriai gynė, vienok nestengė. Žvėdai ir tenai įsilaužė, kuriems visą tą duot turėjo, ką buvo kuršiai danams atėmę ir dar už kiekvieną puolės ūkininką pusę svaro sidabro duoti ir donį žvėdams mokėti apsėmė. Kiti rašytojai sako, jog tuose pačiuose metuose, 862-se, atėjęs būrys giminės vadinamos variagais iš jūrių, užėmė pilis krievių žemėj, Izborską ir Naugarduką. Užmušę paskui jų kunigaikštį Vadimą, visose krievių žemėse valdymėrai tapo. Tie variagai plėtės didžiai veikiai, kai pogi metuose 912-uose ne tik tai visais krieviais valdė, bet ir gudų žemę su jų buveinę Kijevu užėmė ir krievių giminę taip sujaugė su gudais, jog šiandien krieviai kalba gudiškai, nesavotiškai. Tie krieviai buvo šaka erulių arba didžiosios giminės kitų ir kalbėjo viena kalba su lietuviais, žemaičiais, letais prūsais, kurie būdami jau valdžioj variagų, paskui gudų, ilgą laiką dar savo kalbą užlaikė. Kaipogi daugiau nei 150 metų buvus po užėmimo krievių žemės, dvi kalbi, sako dar tenai buvusi. Viena rašytinė, tai yra gudų, antra žmonių, tai yra krievių. Ta teisybė, jo krieviai kalbėjo Lietuvos kalba, tas mums darodo. Viena, jog kalboj gudų yra mažne trečioji dalis žodžių lietuviškų įjauktų. Antra, jo krieviai arba krivičiai, noris kalba šiandien gudiškai apie Polocką, Tverę ir Smolenską, savo kitą kartą buveinę vienok taip kalba didžiai įvairiai ir pavelkinai, jog tikrieji gudai iš jų tyčiojas. Lygia dalia, kaip jai žemaičiai ir lietuviai, kalba pavelkinai lenkiškai, iš kurių taip pat juokės lenkai. Kaipogi, kalba lenkų ir gudų, tai yra visų slavionų, yra greita ir trumpa, tuo tarpu kalba lietuvių ir jos šakų yra pavelkina ir įdaina pavėdi. Tie krieviai ne tik tai vienokią kalbą su lietuviais kalbėjo, bet dar vienokį baltą apdarą dėvėjo, regis, jog lietuviai esančius jau krievius, gudų valdžioj pramanė juos baltaisiais gudais, kuriuos ir lygi šiai dienai teb vadina, noris anie baltų drabužių nebnešioja. Yra rašytojų, kurie stigavoja, jog tie variagai ne tik tai krievius ir gudus užėmė, bet pačius lietuvius ir letus prisunkė sau donį mokėti, bet anie tame daikte didžiai apsirinka. Kaipogi tame pačiame 9 amžiui,
tai yra metuose 890-uose gimus Kristui, Vulfstanas, anglas gimimo, pagirtas rašytojas ir vendraujas, apsiviešėjas, vendraudamas pasaulį pas giminę vadinamą Estais, gyvenančią ant to paties krašto, ant kurio gyveno šiandien lietuviai, prūsai, žemaičiai, letai, kuršiai. Tasai Noris paliko raštus savo vendraunės, lotyniškai rašytus, vienok negalėtų šiandien žinoti, kokiame krašte ansai vendravojo ir kokią giminę vadino tame amžiuje Estais, pas kurią jis viešėjo, jei ansai nebūtų rašydamas lotyniškai savo raštus įrašęs keli žodžius kalbos tų estų, kurie jį vaišino. Ansai sako taip. Regėti estų krašte daug pilių, kurios kiekviena turi savo vyresnį, vadinamą kunik. Kursai niekokio kito ant savęs valdymėro nežino. Toliau tarė. Turtingi geria kumelių pieną, žmonės ir algočiai midų, kurio didžiai gausingai yra estų krašte, vieno kalaus negeria. Ant galo sako, jei turtingas mirė, iki sudeginant kūną tuose namuose gėry nebuvo. Kursai lietuvis, žemaitis prūsas radė skaitydamas tuos žodžius, kumelių pienas, midus, alus, gėrynė, kuniks, nesakys, jog Vulfstanas viešėjo pas lietuvius, žemaičius prūsus, iš kurių kalbos yra tie žodžiai išimti, ir iki šiai dienai dar suprantami nuo tų visų giminių, kaipogi šiandien dar letai arba kuršiai, teb vadina diduomenę kungu. Taip senuosius kitus, sarmatus, getus vadino pirma eruliais, paskui estais, ant galo krikščionys, kaip tu jau regėsim, atėjo jų krikštyti, pramanė kareliais, krieviais, juodvežiais, prūsais, lietuviais, žemaičiais, letais, kuržėmiais, lyviais. Darodyti, kaip persikeitė skitų giminės pavardė į erulių, estų ir kitų, reikia ilgų raštų ir išguldimų, kurie įkyrėtų skaitytojui ir nesutiktų su mano trumpu aprašu, kuriame noriu tik tai paduot paviršium darbus lietuvių ir žemaičių, dėl kogi palieku tuos darodymus gudresniems vyrams surašyti ypatinguose raštuose. Tame mano sąraše gana bus dėl lietuvio ir žemaičio žinoti, jog skitai laidojo, gyveno ir taip darės kaip senieji lietuviai, žemaičiai, jog eruliai ir estai kalbėjo tą pačią kalbą, kurie šiandien tep kalba prūsai, lietuviai, žemaičiai, kuržėmiai ir letai, su maža atmaina, kurią jų vargai ir nelaimės išrado.